Labą dieną, esu Paryžiui ir kaip tik esu prie savo starto vietos, kur prasideda Camino Paris. Tai va, tai dabar visą laiką tiesiai atvažiavau iš kitos pusės, kadangi nakvojau paskutinės 3 paras su draugio hotelį, tai jau yra 14 km. Tai pravažiavau iš ties įdomius rajonus. Deja, kameros dar nesitraukiau, tai mačiau nemažai benamių patiltų miegant. Šiaip labai tų kanalų pakrantės žavės iš ties, tikrai daug kavinukių. Tai iš ties irgi mes kaip buvom 3 dienas Paryžiui, 2 dienas Paryžiui, vieną dieną Disneylandą, tai iš ties Paryžiaus centras yra įdomus. Tai vienas iš tų miestų, kur tikrai centrą įdomu pamatyti, panagrinėti, čia pilno visko. Iš ties buvo toksai savaitgalis paimtas maksimumas, tai to poilsio tokio ir nebuvo, tik tai kad nuo dviračio. Ir dabar atsisėdau vėl, susidėjau daiktus, šiek tiek vėl pakeičiau šį bytą. Ir startuosiu, kaip suprantu, čionai. Tokia tiesiog gatvelė, restoraniukai, labai daug čia restoranų. Tai va, tai iš ties jau ką Paryžiui rekomenduočiau aplankyti, iš ties Paryžiui reikia maždaug, manau, savaitės. Tiesiog prasieiti viską, tikrai prireiks laiko, užkilti Eifelį būtinai, patį tą aukščiausią tašką. Sulankyti Disneylandą irgi būtinai, tai iš vis sužavėjo šitas savaitgalis mane. Ir dabar laikas kipti iššūkį į Camino. Tai jo, 3 valanda dienos, šiek tiek vėliau startuoju, dar kol susiruošiu ir panašiai. Bet smagu, iš ties smagu. Užsivedam ir šitu geltonu maršrutu dabar. Vole, išvažiuoju iš Paryžiaus, per Orleaną, per Tours miestelį, per Bordeaux ir bandysiu pasiekti šitą miestelį. Turėčiau atsidurti iš ties šitam ir tada jau prasidės pagrindinis Camino de Santiago maršrutas. Prancūzijoje dar būsiu, manau, tikrai mažiausiai savaitę. Pasiėmau irgi neribotą internetą, tiksliau ribotą. Laukia apie 1000 km dabar ir bandysiu iš ties kuo greičiau pravažiuoti šitus kilometrus, kadangi noriu kuo greičiau startuoti Camino de Santiago. Nes ši čia maršrutas, aš taip manau, bus lengvesnis, mažiau sukilimo ir norisi kuo greičiau kažkaip į Ispaniją įlysti. Mane labiau domina galbūt Ispanija. Taip jau gavos, kad atsiradau Paryžiui ir Paryžiaus lokacija tokia ir dar nusprendžiau pravažiuoti šitą Camino, bet mane domina labiau viskas, kas yra Ispanijoje. Tai va, tai iš ties įdomu, kiek užtruksiu dienų. Šiandien norėčiau 100, bet matysim kaip su laiku, dar čia per miestą reiks pervažiuoti, tai irgi bus reikalų, bet eismas gana paprastas. Aišku, reikia žiūrėti irgi visur, dairytis ir panašiai, bet dabar darbo diena, ne savaitgalis. Turiu dar 2 valandas, kol prasidės kamščiai, tai manau, pavyks išvažiuoti sėkmingai. Bandysim kažką pafilmuoti, čionai. Tai va. Nu tai ką. Prasideda ilgiausia kelionė dviračiu. Lygiai 3 valanda. Važiuojam. Paryžius yra Paryžius. Pilna visko čia, išties. Čia tas miestas, kur man patinka centras, išties. Visko čia pilna. Ta populiariausia bažnyčia, kurią dabar atstato. Ir kamsi. Bet labai žavingas, o kaip tokios maždaug Paryžiaus kavinės, iš ties yra tokių gatvelių, kur tiesiog reikia Paryžiaus centre eiti kažkom ir tu viską pamatysi. Dabar judu iš centro, bet Camino ženklų tai nematau. O va tokios kavinukės visokių, čia pilna.
tą panelę ant paspirtuko, moteris sakė, kad turėčiau būti atsargi, nes sakė, Paryžiui tai yra saugu, kadangi yra daug kamerų, taip pat daug policijos, ir, bet naktį jo, nu, kai jau niekas nieko nemata, jau nėra saugu, bet taip pat tuo pačiu yra saugu, kadangi daug turistų, nu žodžiu. Bet sakė, kad už Paryžiaus ribų irgi nėra saugu, kadangi nėra vien Paryžiaus žmonės, ir sakė, turiu būti atsargi ir sakyt, kad važiuoju su grupe ir kad tiesiog pirma nuskubėjau arba atsilikau ir panašiai. Tokių visokiausių patarimų davė ir aš manau taip ir plus minus darysiu, kadangi Prancūzija, įdomi. Nemanau, kad ir aš, kad čia itin labai saugu jau yra, matysim, kaip seksis šitais kamino keliais važiuoti. Nu va, jau išvažiavau už tą centrą dabar per rajonus, ten, kur tas aukštas pastatas yra, nuo jo labai gražiai atsiveria vaizdas į Eifelį, Eifelis tenai dar matosi. Ir pirmas ženklas kamino, tik dabar, kažkaip ne, nebuvo dar, praktiškai dar visur gatvėm pravažiavau, per vieną tik tai parkelį. Tai va, tai Paryžiaus savaitgalį irgi aš nefilmavau, aš į jį dar grįšiu po kelionės. Kai užbaigsiu Madridą, tada grįšiu į Paryžių tikriausiai. Tai gal tada kažką dar pafilmuosiu. Savaitgalio įspūdžiai liko labiau man su drauge. Vienas dalykas, prancūzai nešneka angliškai. Pasidomėjo mano dviratuką irgi. Bet čia kiti netaip pat kreipė dėmesį šiandien. Ne taip kaip kokia Italijoje. Mažiau susidomėjimo. Tai va, pat dar ką parodysiu, tokia kaip ir kartelė iš, kaip ir ten, kur turistam galima nueiti ir informaciją visą Paryžiui, pasiėmiau šitą sertifikatą ir čia sakė, kad galima rinkti kamino tuos visus štampus. Aš kažkaip tą kartelę įsivaizdavau kitaip, nežinau, bet buvo tas ofisiukas toksai pakeliui, tai užsukau, davė šito, davė. Nežinau, iš jūs realiai, nežinau, ar aš to štampus apskritai rinksiu, nes labai priklauso nuo lokacijos, laiko, vietos, kaip ten kas bus, bet gal tuose pagrindinėse miestuose, tai visai būtų smagu turėti tuos štampus. Tai va, o jų bus vis tiek keletas. Tai jeigu ant šito skirtuko surinksiu, tai bus visai smagu. Tai va. Ir šį kartą GPX'ai aš nenaudoju GPX trackerio. Tačiau naudoju Buen Camino programėlę ir čia yra visas maršrutas. Tai va, tai kažkaip aš neradau kaip atsisiūs būtent GPX failiuką. Bet gerai, kad bent maršrutas yra šitoj programėlėj, nes internete taip pat kažkaip sunkiai ieškojau, bet va kažkaip atradau. Tai va, tai tas smagu, visi maršrutai čia ir viskas labai patogiai išties per šitą programėlę. Tiesiog parkeliu dabar visą laiką varau. Taip toks išvažiavimas iš Paryžiaus. Va toliau, na jo. Žymėjimas. Pagaliau. Žodžiu, vaikas pametė pedalą ir niekaip negalim įsukti šito. Kažkaip sudėtinga situacija, neturiu net tam įrankių. Tai va, bandom, bet neišeina. Persisuka. Paprašė va moteriškė su dviem vaikais. Pedalas va nukrito ir sako, gal kokį įrankį turi susistabdę. Pasižiūrėjau, kad tam reikalui nelabai turiu ir ten persisuka ir ten jau šakas jau ten, sakau, jau ar toli namai, sako 5 km, nes ten su rankom be šansų prasisuka. Jau net tas krenko vidus jau realiai jau šakas ten, tai sakau, jau tikriausiai reikės keisti jum arba pas meistrelį. Tai nepavyko pagelbėt, bet bent sustojau, pabandžiau. Nu, jau ženkliukai, labai gerai, nes Paryžiui visiškai nebuvo ženklų, arba aš jų nemačiau. Tik tai už 10 km iš Paryžiaus centro išvažiavus, tai praktiškai pradėjau centre,
dabar prasidėjo, tai džiugu, jau jaučias, kad irgi nebe centras, bišelį mažiau visko. Man stulpu. Nu jo, fainai, nes jau Paryžiaus centre, aš jau tiek su mašina ten prisidavau savaitgalį ir šiaip peškom, kad jau man ten buvo greičiau išties iš ten išvažiuot. Tai va, jau džiaugiuos šiek tiek ramybės daugiau. Buvo daug judesio savaitgalį. Nu, dabar per kaimelius Prancūzijos. Tokia biškelė kitokia, iš visnį tas Paryžius. Tikrai turėtų būti įdomus kelias. Labiau va, per visus miestelius, kaimukus. Turėtume pamatyti, kaip čia viskas atrodo. Kaimelio centriukas. Bažnytukė tokia va. Nu jo, bet tos kiemai, tie gatvės tokie panašus tarpusavį vis tiek tarp miestelių. Bent jau šitoj daly įdomu, kaip toliau bus. Užsidėjau dar naujus lipdukus, Edgaro atsintė, dabar iš kart kitas vaizdas, nes tie jau buvo Dieve Marija, tai dabar jau gražiai atsintė daugiau, bus ir kitom kelionėm, jeigu dabar suvarysiu. Tai va, visai neblogai, ką tik čia nai įbrėžiau šitą sieną po velniais, kažkaip būna pasitaipa, netikėtai, tai va. Judam toliau, jau turiu apie 60, norėčiau 100, bet pusė 8 jau, tai pasižiūrėsim ar gausiu šiandien. Mašinytės pas prancūzus, tai prancūziškos, dauguma aišku senų, visas subraižytas, tik atvažiavusi į Paryžių, bam, avariją mačiau. Šiek tiek netvargos, tiksliau baisu, tokio vietelį išmetinėja. Šiauklės, va. Autostrada. Šiaip Prancūzijoje tai mokami keliai, man nuo Strasbūro iki Paryžiaus kainavo 4 eurų maždaug. Keliai tokie normalūs, paprasti. Bet tose aikštelėse stopo, kur sustot, va, baisė aukštai bordiūrai padaryti visur ir miestai irgi. Šiaip kiemeliai tai pas prancūzus tikrai gražus, bet daug ir tvarų, manau, reiks brautis kartą nuo kartą. Saulėje gražų laukai. Į kalnių yra šiek tiek. Labai gerai tas, kad pas prancūzus parduotuvėse šiaip ganėtinai pigu, va dabar kolą pirkau, tai euras 15. Tai eina savo, tai tikrai gerai. Maistas irgi kaip kas, bet tikrai irgi pigus. Fainai dar yra tokios pakuotės makaronų išbandžiau, gal 2 eurai kažkiek, bet labai skanus ir sotus, irgi tiesiog pasišildyti reikia, tai to iš maisto pasirinkimo jie tikrai turi. Jie irgi parduotuvėse, manau, Ispanija irgi bus tikrai pigu, tai nebus šioje kelionėje problemų tame, ką pirkti, ką rinktis, kad būtų kuo pigiau. Tai va, tai... Dabar tarp kaimelių čia toks maršrutas, čia visai nemažai kaimelių, tai kol kas ištisai asfaltas išties. Ir to jau turėčiau pasiekti Orleną, tai bent jau vadinas Orlens miestas, didesnis. Tai matysim, kaip čia seksis, ten jau sumontuosim ir vlogelį. Karštas šiaip prancūzišką saulę kaitina labai. Paryžioje apskritai per savaitgalį buvo 30-32. Tai va,
Tai išties gėrimai eis į trasą, vaisiai eis į trasą šioj kelioniai, vasarą karšta tuo labiau. Viskas, kas gaivu, ledai. O šiaip jokių keliautojų, jokių dviratininkų, nu, šiek tiek per parkelį ten šeimynos, bet praktiškai nieko, nėra turbūt populiari tokia kryptis, aišku, normalu, bet dar nei jokio turisto taip sutikau, nieko, aišku, kiek aš čia dar ir nuvažiavau, dar tik pirmą dieną, bet mažiau populiaresnis maršrutas, bet įdomus išties. Šiaip jau irgi keletą vietų mačiau nakvyniai, bet taip bendrai imant, sakykim, tai atrodo ganėtinai nesaugu. Daug užsieniečių, net ir kaimukose. Tai tie prancūzai tokie irgi įdomus. Matysim, kaip čia sėksis. Kažkaip reiks slėptis labiau iš ties šioj kelioniai. Nakvynė matomai bus sudėtingiau šioj kelioniai. Su maistu paprašiau. Maršrutas kol kas Prancūzijoje tikriausiai bus tikrai daugiau asfalto. Ispanijoje ne. Ispanijoje apskritai bus sunkiau. Dar karščiau tikriausiai bus. Bet pirmą reikia tą Ispaniją pasiekti. Tai dar ilgas kelias laukia. Matysim, kaip čia seksis mum. Šiam baisiai vėlai startavau. Bet nieko, rytoj atsigrėpsiu. Kažkas kaip tokio arba tokio nakviniai reiks ieškoti, dar tik 7.5. Saulė leidžias, kažkokios tokios vietos atrodo visai gal patikimai. Va ten kaip namas, visas apaugęs tai žaliai. Jau beveik tamsu, 9 kg šiandien. Tai varau ieškotis greitai kažko. Tvarkingai, tvarkingai šiandien. Šilta, karšta. Mačiau kelias vietas, tai gal apsisuksiu, grįšiu. Jau šiandien atsisveikinu. Pirma diena praėjo. Neblogai, viskas gerai.